Vampire, Geber, Smog, Ischlampos und Varius.
Monikos. Ir turim čia Moniko. Monikos 10% buvo sumažinti. Ir būgnam Brazėjos. Duokit visiems Brazėjos daugiau būgninkui.
Ačiū. Yeah.
problema, kodėl aš kažkokiu. Mes turim pedalų, kurie pareina. Ką darysi? Tuoj atbėga nykštukai. Proga gurkštelt gaivau salaus. Spėjau, kad šitam bare yra dundulio. Stverkit dundulio puikus salaus. Ne, čia reikia uniką, kviest unikai, galima tave ant scenos. Unikauskai! Jeigu nesklandumai, sorry. Man pačiam kažkaip nutrūkti per vidurį. Rally pabaigsim. Marijo Tanas. Mes turim ilgą laidą, nors aišku, čia nelabai laikas į kuštukas. To išsiaiškinsim, kaip ten vyksta viskas. Eimantai, pasakyk publikai. Įvykio vietos. Pataisysim kardaną, turim kardaną. Aš išgirdau pusę lūpų, kad turim sutaisytą kardaną. Kardanas veikia! Mes tuoj startuosim vėl. Tikrai, kad mes truputį per energiją. Tai tos pertraukėlės gali naudą atsipūsti, parūkyti, valgyti. Vištos kažką tai tokio ataugą kokią. Tik vat, nu kur mes dabar pradėsim? Ar girdite, kaip kardanas kala? Laikykit kardaną, kad daugiau nesulūžtų. Atspės, nuo kur mes pradedam. Kita. O ne dabar, kad taip gražiai baigėsi. Gerai, sako kita. Eima. Thank you.
Ačiū. Dar reikia trukį, dar yra. Degančios bažnyčios. Aš jūsų vietoj nepraleisčiau, tai yra mūsų širdies gandalas. Dabar nieks neleidžia bažnyčių deginti, o mes ką, padainuot, bet dainuot netrukdo niekam. Už tą vargšę Labanoro bažnyčią, kuri taip nesulaukė. Thank you.
vis truputį liūdniau, liūdniau ir į pačią pabaigą dar liūdniau. Depresukos, ar trūksta mūsų gabalose depresukos? Nu, jeigu trūksta, tai dar dadėsim, dar. Turim dar vieną lygį. Tokį, nu, blema, taip pasakyčiau, solidžiai riebiai depresovas gabalas. Nenusivilsite, kas, ar yra sergančių depresija čia? Blema, čia kaip tik jum. Kad vaistų nereikėtų, ten sako, prozeko, prozako reikia, bet kodėl Boring Place nepaklausyti, jeigu...
visas įkvėpimas. Ačiū dar kartą. Albumai ten, marškinėliai, ten, kas neturi. Šiaip, nežinau, raudonų yra, žalių nėra, turbūt tik raudoni ir juodi. LP, prisinešam namo, užsidedam ir dar kartą išklausom. O šiaip, ačiū dar kartą ir ką? Pasisiojam, parūkom ir malavalan kraišan! Jie ten sėdi, nieko neveikia, pakvieskit juos, pakvieskit, jeigu ateina. Jam, nu ką jam ten, sparnelių prisivalgę, jas reikia kažkaip išvilioti. Tomse, Tomai, užteks bučiuotis. Tomai, Ryliškė, tavęs laukia fizinis darbas. Yeah.